Jau 6 ryto, 5:30 pavyko atsikelti. Ir galvoju, reikia tikrinti, kas čia yra. Visgi regitra nepasišiukšlino ir jugo 55 pridėta. Pakankamai efektyviai per pusę paros. Super, galima bandyti gauti SDK kodą. Tai jo, SDK gavau per 5 minutės. Pasportavau per 1,5 valandos. Tai šiandien paskutinė diena, kada dar su Jugo galiu palakstyti po Kauną. Bet to ryte jau atiduodu Sauliaus sūnui. Registracijos kortelė ir numerius abie Jugo. Neturėt mašinos mažiau galvos skausmo. Iš kitos pusės neturėt mašinos yra brangiau. Daimi kokį CDB arba nuomojas automobilį, ką man irgi reikės padaryti. Tada daugiau viskas kainuoja. Dabar čia susitvarkysiu vis tiek, anksčiau vėliau su tą Jugo. Galėsiu ramiai lakstyti. Nu, iki kol neužlinks kuro pompą. Pasidariau dokumentinę nuotrauką. Čia mano yra vienas iš ritualų. Kai grįžtu po kelionių, visą laiką iššaunu. Kaip aš atrodau, kaip mano plaukai užaugo, kaip veido bruožai pasikeitė. Man pačiam taip įdomu, tai išsikerpu vieną ir įsidedu į piniginę. Nu, kartais mama dar paprašo. Nes už valandėlės jau kirptis ir viskas. Nužnios mano garbanas, tapsiu skusta galviu. Graži mane apkirpo sekėjo, vėl fresh toksai, reikia išsiprašyti galiausiai skolos, nes man dar jie nesumokėjo nuo čilės, nes jie buvo vieni pagrindinių rėmėjų čilės metu, bet taip pinigų kol kas ir nesumokėjo, tai važiuoju paklausti, kas vyksta, nes direktorius nekelia ragelio, neišeina prisiskambinti jau beveik pusę metų. Tai čia aš taip nenumosiu lengvai ranką. Nu va, tiek žinių, jau vidu. Logotipų visur Sostrans atingia, matau kolektyvas kaip ir beveik kas dirbo, tas dirba. Sako, kur Šarūnas? Sako, atingia Šarūnas. Sostransas subankrutavo. Ir sako, jau turbūt nieko nesitikėk. Nes čia, sako, ne vieną dešimtį žmonių apgavo ir viskas. Batai. Jo, nes buvo tokia idėja, toksai kalbėjimas, toks pokalbis, kad mes su Sostransa sutarėm, kad jie bus rėmėjai čilės kelionės metu. Ir aš jis visiškai pasitikėjau, nes jie man padėjo Dunojaus kelionį, padėjo nusigabenti baidarę, padėjo atsigabenti ir finansiškai prisidėjo prie kelionės. Tai aš buvau Sostransa visiškai patikimas ir tada, kas gal buvo toksai kabliukas, kad labai tempėsi guma, ar jie bus rėmėjai čilės metu, nes man jau reikėjo žinoti. Aš jau turėjau gamintis logotipus ar marškinėlių ar ant automobilių ir panašiai, nu visos sutartys ir kiti dalykai, kuriuos aš jau stengiuosi pakankamai anksti susiderinti, kad paskui būtų rami galva, visi printa ir viskas jau būtų sustiguota. Ir jie labai tęsė gumą ir galiausiai jo sako, okei, viskas auri. Viskas tvarkoja, sutariam sumą, okei, sakau, nes man jau buvo, aiškiai žinot, arba prisidat, arba ne, arba jūsų logotipai yra, arba nėra. Ir tada sutiko viską, nes jis pats sakė, kad noriu būti rėmėjų ir kitose kelionėse, bet aš kaip su Čilė, tiesiog viskas užsitempė. Ir finale, aš jau prieš pat išvažiuojant, atsinčiau jiems sutartį paramos gavimo ir
ten buvo visos sąlygos ir panašiai, tai aš kažkaip buvau užtikrintas. Ir aš išskridau į Čilę ir nusinčiau tiesiai ją ir nusinčiau į sekretoriją. Praėjo savaitė, praėjo mėnesis, praėjo 2 mėnesiai, aš skambinau kelis kartus. Renaldui paprašiau, kad Renaldas paskambintų, atsiliepė, tai sakė, ta prasme, kad aš tiesiog jam skambinčiau. Sakau, man nepavyksta. Ir toksai mūlinimas visiškas gavosi, jokios sutarties nieks nepasirašė, man aš jokio atsako negavau, pradėjau ryšti, kad kažkas ne to. Bet po Čilės grįžau ir nebuvo visiškai laiko apsimti tokiom dar biurokratijom, nes reikėjo susiplanuoti šitą Balkanų kelionę su bičiuliais. Tai sakiau, kad va, grįšiu iš Balkanų ir va, atvažiuosiu tiesiai į ofisą ir išsiaiškinsiu, kas vyksta. Ir va, pasirodo, kad žmogus ne vieną jau asmenį irgi apgavęs, pinigus numuilinęs ir Sostransas subankrutavus, viskas, direktoriaus nėra, darbuotojai nemaža dalis yra, ten pat ir dirba, bet jau viskas, logotipai visai kiti, įmonė kita ir panašiai, veikla panaši, bet, nu, viskas. Tai, jo, tas va įvyko, shit happens. Esu ir anksčiau turėjęs panašių situacijų, aišku, tenais buvo labiau mano kaltė. Dabar, nu, irgi galima 100% sakyti mano kaltė, nes nei mes kažkokio vekselio pasirašėm prieš tai ir panašiai. Bet tiesiog čia suveikė mano pasitikėjimas, nes nu, man Dunojų padėjo. Tai nebuvo kažkokia visiškai nauja įmonė, kuri nori prisidėti prie kelionės. Ir nu, aš net visiškai patikėjau, okei, sakau, viską persiunčiu, aš jau čia dienų skrendu ir panašiai. Ir taip įvyko. Jo, aišku, nu, aš nepraradau pinigų pats ir savęs į savo kišenės, bet tiesiog negavau atlygio, kurį mes buvome sutarę už tai, kiek aš reklamavau. Tai, nu, vis tiek, finale gaunasi negerai. Bet čia turbūt, sakė, ten jie atkapstyti iš kažkur, tai turbūt bus be šansų su Sostransos direktoriu, tai... Tai va... kartais būna. Nu, bet viską reikia žiūrėti pozityviau. Mano kambario reikalai pavydėjo, išsiaiškinau, kad turiu 17 net džemperių. Tai dabar po biškį jau juda reikalai. Daug dėžių nereikalingų mest. Žodžiu, elektroniką apsimėtysim. Čia. Čia pasijungsim laidus, kurie buvo ištraukti, išlupti. Viskas bus gerai. Jau susiderinau servisiuko, tai rytoj vežau Jugo. Ir nuimsim numerius, atiduosim. Bus tvarkoma, paskui technikinis ir regitra. Gal net dėsiu istorinius numerius. Nes pasidomėjau, kaip ir daug šansų turiu juos gauti. Vakarėjau, aš dar susitarę su draugu susitikt. Yra viena ta dalių, kai dažnai keliauja. Matai, kaip metai bėga ir matai, kaip tavo draugai jau susiranda antras pusės, apsitokia, vaikai gimsta ir panašiai, ir tada tu toliau keliauji, nėra nei laiko susitikti tarp kelionių, nei ką, nes jie jau rutinai, tu kažkokio kitoj rutinai. Tai dabar va susitinku su draugais, kurių jau keletą metų nemačiau, tai čia tokia gal nežinau, ar turbūt, kad minusai, nežinau, ar minusai kelionių, kai tu pastoviai keliauji, bet... tas dalykas yra. Tai va dabar biškį Lietuvoje ilgiau pasipūsiu, tai reikia išnaudoti progą ir su bičiuliais susimatyti, nes paskui nežinau, kada vėl susitiksiu. O jums tariu ate ir susitiksime rytoj. Einu praustis. Čiau.